Tai, kas praėjusį savaitgalį vasario 1-3 dienomis įvyko Latvijoje, į Baltijos šalių automobilių sporto istoriją bus įrašyta didelėmis raidėmis. Po ilgų derybų su FIA, po sunkaus darbo prie varžybų programos, mes pagaliau sulaukėme neįlinio renginio su neįliniu statusu. Vasario 1-ąją Liepojoje buvo duotas startas antram Europos ralio čempionato etapui, kuriame 3 dienas kovėsi greičiausi senojo žemyno meistrai, tame tarpe ir lietuviai, kurie tikrai nepadarė gėdos ir prieš savo sirgalius ERC etapo egzaminą išlaikė tikrai garbingai. Šiandien mūsų apžvalgą iš ralio Liepoje Ventspils 2013 nusprendėme suskirstyti į kelias dalis. Tikimės, jog taip galėsite susidaryti pilną vaizdą apie įvykius trasoje bei už jos ribų. Pirmoji dalis, kurią pavadinome labai paprastai – varžybų specifika. Europos čempionato statusas jau savaime byloja, jog tai neįlinės regioninės varžybos ir kova nebus lengva. Pagal ralio programą sportininkai per 3 dienas nuvažiavo 852 km, tarp jų 243 nusidriekė greičio ruožais. Tų sportinių žargonų vadinamųjų topų programoje buvo net 15. Lenktynininkai juos važiavo ir dienos šviesoje, ir sutemus. Tad ekipažams teko pasitelkti visą savo meistriškumą ir visus savo įgūdžius. Jei bandytume ERC etapo greičio ruožų kilometražą palyginti su, tarkime, Lietuvos ar Latvijos, skirtumas akivaizdžiai matomas. Liepoje Ventspils ralio metu per 3 dienas lenktynininkai nuvažiavo daugiau nei 2 kart ilgesnį nacionalinio čempionato etapo kilometražą. Vienų varžybų metu vyko ir kelios įskaitos. Žinoma, Europos čempionato, kuriame startavo per 40 ekipažų, bei labai gudriai vienų varžybų metu Latvija pravedė net 2 nacionalinio čempionato etapus. Viskas atrodė maždaug taip. Po to, kai pravažiuoja Europos čempionato dalyviai, atvažiuoja keli nulinuko ekipažai, pranešantys, jog ralis nesibaigė ir trasoje netrukus vėl pasirodys automobiliai. Ir tuomet vėl pasigirsta motorų griausmas. Atlekia visas Latvijos meistrų desantas. Tiesa, niekas nedraudė registruotis iškart keliose įskaitose ir gerai pasirodžius pelnyti kelias taures. Latviams dalyvaujantiems savo čempionate buvo tikrai nelengva. Jei pirmame etape ištinka nesėkmė, pasiruošti kitam, kuris prasideda jau kitos dienos ryte, buvo tikrai sunku. Laiko tam viso labo tik viena naktis. Štai pavyzdžiui, Latvijos ralio meistras Janis Vorobjovs su Evo 10, nors kovėsi ir labai atkakliai, tačiau sulūžus ratui teko trauktis pirmo etapo metu. Kitą dieną startavus antram, jo ekipažas nesugebėjo reabilituotis ir finišavo paskutinėje vietoje. Pirmo Latvijos čempionato etapo kovą laimėjo svečiai Aleksejaus Lukjaniuko ir jo šturmano Aleksejaus Arnautovo ekipažas su Mitsubishi Lancer Evo 10. Antrojo etapo metu nuvažiavę likusius ilgiausius greičio ruožus, iniciatyvą į savo rankas perėmė Janis Feldmanis su Andriu Jese. Dėl incidento trasoje pasitraukus minėtam rusų ekipažui, jie laimėjo užtikrintai, nuo artimiausio persekiotojo Vasilijaus Grezino pabėgė net 17 sekundžių. Tikrai verta papasakoti ir apie greičio ruožų specifiką. Beveik visas ERC antro etapo ralis įvyko Kuldigos apylinkėse tarp Ventspilio ir Liepojos miestų. Čia buvo išraizgytas kone visas ralio kilometražas, neskaitant kiek toliau nutolusių trumpų supergreičio ruožų žiūrovams. Vienas tokių įsikūrė Ventspilio slidinėjimo trasoje. Čia sportininkai startavo 2 kartus, žiūrovams dovanodami gražius šuolius per trampliną. Tačiau visų varžybų rezultatas buvo sukrautas tikrai ne čia. Buvo aišku, jog ERC antrojo etapo perliuku taps greičio ruožai aplink Kuldigą. Jie pasirodė esą labai pavojingi. Kelininkai žvirkelius čia, vadinkime, stipriai iškėlė virš žemės lygio. Tad abiejose pusėse klaidą padariusių ekipažų laukia gilūs grioviai, į kuriuos įlėkus išvažiuoti pačiam praktiškai neįmanoma. Griovių šlaitai beveik vertikalūs, 2-3 metrų aukščio. Pirmą kartą šiame regione startavę Europos meistrai, Jari Ketoma ar François Delacouras, kovoja dėl aukščiausių titulų. Apie šį pavojų kalbėjo labai rimtai. Klaidoms vietos čia nėra. Vienas pralektas posūkis, griovys ir su rezultatu galima iškart atsisveikinti. Beje, ši svarbi detalė figuravo ne keliose ruožuose ar jų atkarpose. Grioviai automobilių laukė visų ruožų pakraščiuose. Kažkas juokavo, jog taip gal ir geriau. Jei lėksi į mišką, liksi griovyje, nes medžių pasiekti neįmanoma.
medalio pusė – greičio ruožų danga. Prieš kelias savaites atkeliavęs atlydys Latvijoje nutirpdė sniegą ir tik prieš varžybas šiek tiek spustelėjus lengvam šaltukui šlapi keliai pasidengė plonų ledo sluoksniu. Tačiau labai greitai sportinių padangų dygliai iškrapštydavo žvyrą ir surasti sukibimą buvo labai sunku. Be to, Europos čempionate pagal reikalavimus startuojama su kitokiomis platesnėmis ir vadinkime šiek tiek lėtesnėmis padangomis, kurios ganėtinai greit dyla. Iš jų iškrenta dygliai. Varžybų dienai einant į pabaigą į sekcijos finišą atvažiuodavome su pusplikiais ratais, sakė mums Vytauto Švedo šturmanas Žilvinas Sakalauskas. Tai tikrai labai pavojinga, nors per ralį sunaudojome 16 vienetų padangų, kainuojančių po 440 eurų. Na ir kalbant apie greičio ruožus bei ralio specifiką, įsimintiniausia ERC čempionato įskaitoje startavusiems sportininkams turbūt buvo trečioji diena. Tiksliai ralio terminologija kalbant, ketvirta ir penkta varžybų sekcijos, kai teko nuvažiuoti ilgiausius greičio ruožus su minimaliu serviso laiku. Tokio lygio varžybose ši praktika yra žinoma. Organizatoriai didžiausią pyrago gabalą palieka pačiai pabaigai, kai sportininkai jau yra pavargę, technika galbūt ne pačios geriausios būklės, o prieš nosį daugiau nei trečdalis distancijos. Šį egzaminą išlaikę ekipažai gali drąsiai vadinti save vienais stipriausių. Europos ralio čempionatas Liepoje Ventspils 2013 antroji autofanų apžvalgos dalis, kurią pavadinome atmosfera. Šventinę ralio nuotaiką pajutome vos kirtome Lietuvos-Latvijos sieną. Liepojoje mus pasitiko reklaminės varžybų iškabos, plakatai degalinėse ar didelis skydai autobusų bei tramvajų stotelėse. Visur kur tik užeidavome, į mažo kaimelio parduotuvę ar didelį prekybos centrą, nepastebėti renginio reklamos buvo neįmanoma. Ką jau kalbėti apie į veiksmą pajungtą visą Latvijos žiniasklaidą. Už tai organizatoriams tikrai galima rašyti ne 10, o 11 su pliusu. Kita vertus, žiūrovų prie greičio ruožų buvo tikrai nedaug. Ne dėl to, jog jie nepamatė reklamos ar jiems būtų neįdomu. Kaip žinia, Latvijoje automobilių sportas yra viena populiariausių šakų po ledo ritulio. Nežinia, ar taip nusprendė antro ERC etapo Liepoje Ventspils organizatoriai, ar Europos ralio čempionato komercinės teises valdanti kompanija, tačiau ralio pasai leidžiantys įvažiuoti į visus GR bei serviso zoną, kainavo nuo 15 iki 25 eurų žmogui, o jei nori įeiti tik į vieną ruožą, žmogui ralio metu teko pakloti 12 eurų. Mokėti daugiau nei 40 litų už įėjimą į vieną ruožą tikrai nepigu, o jei atvyksta šeima su vaikais, kuriems daugiau nei 10 metų, galutinė suma gaunasi tikrai didžiulė. Nors ralio statusas ir skambėjo viliojančiai, tačiau bilietų ir ralio pasų kainas nustatę žmonės turbūt užmiršo, kokiame regione varžybos vyksta ir kokią finansinę padėtį išgyvena Latvijoje ir kaimyninėse šalyse gyvenantys žmonės. Aplankėme tikrai daug greičio ruožų ir drąsiai galime pasakyti, jo pavyzdžiui mūsų Vinteralyje žiūrovų buvo akivaizdžiai daugiau. ERC etapo Latvijoje metu beliko prisiminti rusišką posakį apie frajerį ir godumą. Nors tiesa, sumokėjus pinigus, ralios ir galių zonose nebuvo liūdna. Čia šėlo saldainius dalyjantys klounai, New Orleano bliuzu linksmino muzikantai, suvalgyti karštos ribos ir pasišildyti prie laužo iš tolo kvietė milžiniški besmegeniai. Na, o norint pamatyti kuo daugiau ralio, teko nusiteikti įsukti ir nemažus atstumus. Mūsų komanda nuvažiavo beveik 1500 km, bet pamatėme daug. Tokio lygio varžybose plati geografija yra normalus reiškinys. Ralis nuo Liepojos iki Ventspilio važiavo 3 dienas, paskui jį dardėjo ir užkietėję fanai. Jų kilometražą padidino ir nakvynės vieta. Štai pavyzdžiui, mes kasdien grįždavome apie 130 km į kuklų viešbutį Liepojoje, mat arčiau gauti lovą nebuvo jokių šansų. Visi apgyvendinimo taškai aplink ralio maršrutą buvo rezervuoti prieš gerą pusmetį. Rezumuojant, galima sakyti, daug tų žiūrovų buvo ar ne, tačiau atmosfera antrame Europos ralio čempionato etape buvo tikrai gera. Oras lyg užsakytas, saugumas aukščiausiame lygyje, o pasiutusiai greitų ekipažų pasirodymas, tikiu, jog leido užmiršti apie brangius bilietus ar ralio pasus. Trečioji mūsų apžvalgos dalis – lietuvių pasirodymas. Iš Lietuvos į ralį atvyko 4 – Vytauto Švedo, Edvino Rudaičio, Roko Kvaracėjus bei Mindaugo Daunoravičiaus ekipažai. Keli jų varžėsi ir Latvijos, ir ERC įskaitose. Mindaugo ir Artūro Daunoravičių duetas su Evo 9 kovėsi tik Latvijos čempionate, kur per du etapus pelnė 13 ir 12 pozicijas bendroje įskaitoje.
Išskirtinai tik Europos etapui registravosi vienas greičiausių mūsų šalies ekipažų. 2011 metų čempionai Vytautas Švedas su Žilvinu Sakalausku pilotuojantys Mitsubishi Lancer Evo 10. Dar prieš išvykdami į varžybas mūsų sportininkai kukliai svarstė apie poziciją pirmame dešimtuke. Tačiau, kaip parodė laikas, rezultatas viršijo lūkesčius. Jau po pirmos dienos trijų greičio ruožų, kurių paskutinius teko įveikti naktį, Vytautas Švedas savo į Mitsubishi atvijo į penktą bendros ralio įskaitos poziciją ir antrą klasėje. Prieš jį atitolęs ganėtinai saugių atstumų klasėje įsitaisė pagrindinis varžovų duetas Aleksejaus Lukjaniuko ir jo šturmano Aleksejaus Arnautovo ekipažas su Mitsubishi Lancer Evo 10. Po antrosios dienos šešių greičio ruožų situacija išliko ta pati. Įveikė dar 92 km, Vytautas Švedas su Žilvinu Sakalausku išliko penktoje vietoje, nedarė klaidų ir į antros dienos uždarą parką atvyko nuo pagrindinio varžovo Aleksandro Lukjaniuko atsilikę daugiau nei minutę. Deja, pasiutusiai greitas Aleksandras Lukjaniukas jau buvo pakilęs net iki trečios bendros įskaitos vietos ir į kulnus kandžiojo airiui Kreigui Brynui su S2000 klasės Peugeot 207. Po antros dienos kovų mūsiškių duetas įrodė, jog daugybę garbingų apdovanojimų ne tik Lietuvoje, bet ir Šiaurės Europos zonoje yra pelnęs neužgražęs akis. Iš kartų už lietuvių pavardžių žemiau mirgėjo labai garsių Estijos, Čekijos, Latvijos meistrų pavardės, kurie vairavo analogiškos parengties ar net greitesnius ir techniškai pranašesnius S2000 klasės automobilius. Radome savo greitį ir savo ritmą, sutiktas prie vieno iš GR startų, sakė Vytautas Švedas. Verstis per galvą dar per anksti. Šiandien tik antra diena, dar laukia išties nemažas atstumas. Dabar faktiškai mes esam penktoj vietoj, šeštoj vietoj už mūsų važiuojantis Simplangės tas labai arti. Tai mes vieną daug pabiškį greitesnį taisai, bet didžiausias priešininkas kol kas tai yra mes patys ir šitie keliai. Nežiūrim kol kas nieką, žiūrim į taip kaip švariau pravažiuoti geriau ir sugadinti mažiau padangas. Tai maždaug tokiom nuotaikom ir gyvenam. Nors trečią dieną Lietuvos flagmano ekipažas šiek tiek smuktelėjo į šeštą poziciją, tačiau labai netikėtai pirmą vietą klasėje jam padovanojo Aleksandras Lukjaniukas, kuris jau kovojo dėl vietos greičiausiųjų trejete. Rusų ekipažas užlėkė ant įšalusios pusnies, ko pasekoje sugedo variklis ir likus vos vienam GR, iš ralio jiems teko trauktis. Vytautas su Žilvinu automatiškai grįžo į penktą ERC etapo poziciją ir užtikrintai vežėsi pirmą vietą klasėje. Mat artimiausias persekiotojas Latvis Aivis Eglis su Evo 10 nuo lietuvių atsilikęs važiavo daugiau nei minutę. Deja, bet penktos ERC etapo Liepoje Ventspils bendros įskaitos pozicijos mūsiškiams nepavyko išsaugoti. Paskutinėme vos 2,5 km ilgio greičio ruože Ventspilio slidinėjimo trasoje ekipažas paslydo ir prarado kelias brangias sekundes. Galutiniame rezultate Vytautas Švedas su Žilvinu Sakalausku finišavo pirmi klasėje ir šeštoje bendros įskaitos vietoje penktą padovanoja Latviui Raimondui Kiselsui su S2000 klasės mini ERC. Iki penketuko trūko nedaug, šiek tiek daugiau dyglių padangose. Mat jų prieš startą paskutinėme ruože beveik nebuvo likę. Nors smagu, jog pavyko aplenkti ir pakonkuruoti su kur kas pranašesniais S2000 klasės automobiliais. Po finišo įspūdžiais dalyjosi lietuvių ekipažas. Be abejo, kad važiuoji tokias lenktynes, susikaupi ir darai viską, kad pravažiuoti ne pirmus 3 km 50, o visus 250. Tai maždaug tokios taktikos strategijos ir laikėmės, kad galbūt neperspausti ir nebandyti išgauti iš kiekvieno posūkio daugiau, kad negu galima iš jo išgauti, o važiuoti pakankamai stabiliai, kur reikia koreguojant tempą pridėti, kur galima šiek tiek mažiau rizikuoti šiek tiek mažiau, dar laikėmės. Susipažinimo su trasa ir 3 dienos pilnos varžybų, jo lapatima iš tikrųjų daug tiek fizinių jėgų, bet daugiausiai psichologinių. Ir visada, kiek pamenu, važiuodavom kitus pasaulio čempionatus, etapus. Paskutiniai dienai, va, kaip ir šiam ralyje, organizatorius visada palieka labai sudėtingus greičių ruožus ir labai sudėtingą sistemą. Be serviso normalaus tempas tarp greičių ruožų yra žymiai didesnis. Ir kaip matėm šiandien, be lenktyniaujantis pirmieji lenktynininkai vienas kitas ir iškrito. Ir
toks pasiekimas, vat, kas šiandien, kad ir mes po 3 dienų turim puikų rezultatą, pirmąją vietą klasėje ir absoliučiai įskaitai labai aukštai, tas iš tikrųjų labai maloniai nuteikia. Jeigu pirmą dieną turėjom problemą su papildomom lempom, tai per galvą nesivertėm ir, kaip sakiau, Latvijos žurnalistam, tik tai Štirlicas gali šitą strėlėti slipųjų, o mes kažkaip tai šitą nesiryžam. Švelniai, tvarkingai, besigabenam, davažiavom ir pakankamai dar neblogas rezultatas. O po to jau visą laiką laikėmės lyderių penketukę, kas labai džiugu. Ir šeštanis, aišku, buvo greitas, buvo super greitos trasos, super greiti dopai. Reikalaujantis ypatingo susikaupimo ir negalėjai nei sekundėjai atsitraukti kažkur kitur savo mintim, akim, ausim ir viso kuono kelią. Velnioniškai sudėtingi greičio ruožai. Yra viena to, kad kelias, ypač vat, ilgiausias 26 km greičio ruožas, tai eina grinai miško vietovė ir visas kelias iškeltas aukštai, labai siauras, o į šonus 2-3 metrų grioviai. Ten negalima daryti nei mažiausios klaidos, nei mažiausio išėjimo iš posūkio. Padangos susidėvi praktiškai 10-20 km, nebelieka spyglių ir tu važiuoji ledu, siauru keliu, praktiškai vienas kitas spyglys tik tai padangoje. Tas daro dar sudėtingiau, tuo, kad ir ritmas pasikeičia, be abejo, tempas skrinta. Važiuoti pagal stenogramą ir tokiais greičiais, kurie buvo padiktuoti mūsų varžovų, mūsų konkurentų, buvo, aišku, labai sunku. O atiduoti tų sekundėlių, drebinant gazą pedalą, taip pat nesinorėjo. Tai gavosi kaip gavosi, smagu, kad pusnis neišmaišytos, medžiai cėli Latvijos, atsodint nieko nereiks čianai, tai smagu šito. Rokas Kvaraciejus su Mindaugu Čepuliu pilotuojantis Evo 10 finišavo 12 bendros Europos čempionato antrojo etapo įskaitos vietoje. Tiesa, iki 10 greičiausiųjų dar yra kur padirbėti. Jiems iki 10 pozicijos trūko visos minutės. Įdomumo dėliai galima paminėti, jog nuo ralio nugalėtojo Suomio Jario Ketomos Rokas su Mindaugu atsiliko 10 minučių ir 25 sekundės. Šie skaičiai turbūt geriausiai iliustruoja lyderių tempą. Dviejose Latvijos etapuose, kuriuose geltonas 18 numerių pažymėtas ekipažas taip pat buvo užsiregistravęs, duetas pelnė 12 ir 7 pozicijas. Latvijoje vykusio Europos ralio čempionato antrojo etapo įskaitoje net 14 automobilių startavo viena šiame varomo automobilių klasėje R2. Jų tarpe startavo ir Edvino Rudaičio, Edvino Pagirsko duetas su Ford Fiesta. Po pirmos dienos jie buvo 9, na, o antrai dienai pasibaigus jie pakilo iki 7 pozicijos klasėje ir 28 bendroje įskaitoje. Pirmą dieną turėjome problemų su šturmano šviesele automobilyje. Važiuojant tamsoje sunku buvo skaityti kelio stenogramą. Šiandien po truputį greitėjame ir žvalgomės priekyje važiuojančių varžovų laikus. Antros dienos kovoms įpusėjus, sakė lietuvių šturmanas. Mūsų tikslas pabaigti šitą ralį, pabaigti kuo aukštesnėj vietoj, ypatingų tikslų nekeliam po tų avarijų, ką turėjome Lietuvoje, norime kuo daugiau nuvažiuoti kilometrų. Tai va, atrodo, pavyksta po truputį greitėti ir žiūrėsime, kas toliau. Šiaip tai dopai netleidžia, tokie netleidžiantis klaidų. Labai siauri ir aplinkui dideli grioviai ir plius tas, kaip yra šlaitai su šalia, tai neleidžia nei daleiskim, nei pramušti, ar jeigu trenksis, tai ir vertimas iš karto. Laikydami stabilų tempą ir nesiekdami ralį laimėti per kelis ruožus, mūsiškiai su šia konservatyvia taktika laimėjo nemažai. Paskutinę, sunkiausią dieną varžovai išsibarstė dėl gedimų, o 2 Edvinų ekipažas su Fiesta finišavo 5 vietoje klasėje. Jaunam pilotui tokio ilgio ralis buvo pirmas jo karjeroje, tad tarp 14 varžovų būti penkete tikrai negėda. Greičiausias viena šimi varomo automobilių įskaitoje buvo Risto įmonen Miko Lukas su nekaltai atrodančiu Citroen C2 R2. Mūsiškiams iki jų tempo dar taip pat yra kur padirbėti. Ralistų žargonu tariant, nuo klasės lyderio jie gavo beveik 8 minutes. Jei mūsų laidą žiūrėjote nuo pradžios, tuomet turbūt jau supratote, jog šioje vietoje laikas apžvelgti kovą dėl absoliutaus antro Europos ralio čempionato etapo nugalėtojo vardo. Tačiau tam šiandien paprasčiausiai pritrūkome laidos laiko. Prašome jūsų kantrybės. Apie tai, kaip Jari Ketomas su Fiesta S2000 įkrėtė į kaulus pagrindiniams varžovams, būtinai papasakosime kitoje autofanų laidoje.